Neabejotina cinko nauda žmogaus sveikatai nustatyta ne taip ir seniai. 2017 metais Suomijoje buvo atlikti net 7 moksliniai tyrimai, kuriuose dalyvavo daugiau nei 500 000 gripu sergančių žmonių. Tiems, kurie kasdien vartojo rekomenduojamą kiekį cinko, ligos trukmė sutrumpėjo net trečdaliu, sako Antėja laboratorinės medicinos gydytoja Eglė Marciuškienė. Cinkas dalyvauja imunitete, jis dalyvauja tiek ląsteliniam, tai yra, kada patenka tam tikri sukėlėjai ar virusai ar mikroorganizmai kiti, jie puola ir kovoja, tiek cinkas dalyvauja per baltymų sintezę humoraliniam imunitete, tai yra formuojasi antikūniai prieš tam tikrus sukėlėjus. Ir čia jau kai trūksta cinko, tai žmonės dažniau serga tam tikrom infekciniam ligom, ligų trukmė ilgėja. Eiga sudėtingėja ir aišku, jeigu yra tam tikros žaizdos, pjūviai, tai po operaciniai pjūviai, gyja taip pat žymiai ilgiau. Cinkas neveltui yra vadinamas grožio elementu, nes jis atsakingas už plaukų, nagų ir odos būklę. Kadangi dalyvauja ląstelių atsinaujinime, dauginimasi ir diferenciacijoje. Todėl, jeigu trūksta cinko, oda sausėja, jinai pleiskanoja, plaukai pasidaro sausi, trapus, taip pat pleiskanoja. Žaizdos gyja žymiai lėčiau, nes trūksta cinko ir visi atsinaujinimo procesai nevyksta. Vyrams ir moterims cinko reikia skirtingai. Moterims rekomenduojama cinko koncentracija kraujyje sviruoja nuo 10,7 iki 17,5 milimolių litre. Vyrams apie 1 milimolį daugiau. Pabandykite įsivaizduoti, kad viename litre telpa apie 1000 milimolių. Tad cinko žmogaus organizmui reikia labai nedidelio kiekio, sako biomedicinos mokslų daktaras, sveikos gyvensenos ir mitybos specialistas Artūras Sujeta. Apie cinką galima pasakyti taip, kad tai yra mikroelementas, kurio yra labai mažai pas mūsų organizme, bet jisai atlieka labai svarbias funkcijas. Ir pagrindė, sakykime, tai yra endokrinologija. Ar tai būtų testosterono, sakykime, gamyba vyrų organizme ir moterų, aišku, ar tai būtų plaukai, nagai, ragai, jų slinkimas ir taip toliau, ar tai būtų skydliaukė. Aišku, ilgalaikis cinko trūkumas, jisai atsiliepia visoms organizmo praktiškai buferinėms sistemoms. Ir to neturi būti. Bet kalbant apie jo terapinį poveikį, gydymą ar kažkokias kitas priemonės, tai reikalinga tik tada, kada šios medžiagos trūksta ir kada tą nurodo daryti gydytojas. 2020-2021 metais gydytoja Eglė Marciuškienė darė statistinę Lietuvos pacientų cinko atsargų analizę. Sveikatos priežiūros tinklo Antėja laboratorijos tyrimų duomenimis, kas penktam lietuviui trūksta cinko. Ir tik mažiau nei 1% žmonių nustatytas cinko perteklius. Kada galime įtarti cinką, tai pasižiūrėkime nagus. Jeigu mūsų nagai sužydo, atsirado baltas dėmelis, tai gali būti ne tik geležies, bet ir cinko trūkumas. Cinkas taip pat gali sukelti mažakraujystę. Aišku, dažniausiai tai sukelia geležis. Jūs vartojat geležį, kraujas negerėja, mažakraujystė gilėja. Tai yra dėl cinko, nes cinkas būtinas geležies apykaitai. Į rizikos grupę, kuriems dažniausiai trūksta cinko, patenka ne tik senjorai, vegetarai ar veganai, bet ir asmenys sergantys lėtinėmis ligomis, vartojantys vaistus ir antibiotikus. Cinko poreikis yra skirtingas. Cinko labiausiai reikia nėščiosioms, naujagimių kūdikių ir augančiam organizmui. Taip pat cinko reikia daugiau vyrams. Cinkas būtinas yra spermatogenezijai, tai yra spermos gamybai. Jeigu jo trūksta, automatiškai sutrinka spermos gamyba, atsiranda spermos tam tikros anomalijos ir vystosi vyrų nevaisingumas. Žmogaus organizmas pats cinko negamina. Jį gauna per maisto produktus. Tačiau neretai ir dirvoje jo trūksta dėl pramoninio užterštumo, nes rūgštus lietus cinką iš dirvožemio išplauna. Vienintelis būdas sužinoti, ar pakanka žmogaus organizmui šio mikroelemento, padaryti kraujo tyrimus. Cinko tyrimą reikia atlikti specialiai, tai yra atskiras cinko tyrimas, jisai jau tampa rutina, nes gydytojai jau mato, kad jo nauda yra didelė, o trūkumas tikrai dažnas ir jį paskiria. Ką mes galime matyti iš rutininių tyrimų, tai tarkime atlikę
kepenų funkcijos tyrimus mes nustatom vieną iš fermentų šarminę fosfatazę. Ir klinikinė reikšmė šis tyrimas turi tik tuo met, kai jis yra padidėjęs, nes jisai gali rodyti tam tikras patologijas. Tačiau, kai jis būna sumažėjęs, gydytojai dažnai sako, ai, tai neturi klinikinės reikšmės. Tai vat reikia gerai pagalvoti, nes sumažėjusis šarminė fosfatazė gali būti taip pat dėl cinko trūkumo, nes cinko trūkumas labai svarbus šio fermento gamybai ir sekrecijai. Tyrimai prieinami yra visuotinio, sakykime, mastu dabar. Be abejo, kai kurie iš jų kainuoja, bet jų išvados yra daugiau negu suprantamos. Visada galima pasikonsultuoti su gydytoju ir jeigu žmogus randa, sakykime, finansinių resursų savaigėlį kavinėje išleisti 50-60 eurų, tai manau, kad jis tikrai gali rasti kartą per pusę metų finansinių resursų investuoti tebūnė 100 eurų į savo sveikatą. Tai bus tikrai kur kas naudingiau, negu pačiam su virgulėmis bandyti išsiburti, ko tau iš tikrųjų reikia. Tam tikrų vitaminų, taip, mes galime jausti stygių. Sakykime, vitaminas D, jis yra rekomenduojamas. Tai nes trūksta didžiai masiai žmonių. Tačiau tokių kaip mineralų kaip cinkas, čia jau reikėtų pasitarti su gydytoju. Lietuviai daugiau turėtų investuoti į savo sveikatą, pabrėžė biomedicinos mokslų daktaras Artūras Sujeta. Bendras kraujo tyrimas kas pusę metų tai jau yra labai gerai, nes iš jo mes galime tikrai nemažai sužinoti apie potencialias grėsmes sveikatai ir panašiai. Pavyzdžiui, hemoglobino trūkumas, ferritino lygio sumažėjimas ir panašiai. Aišku, aš netmesčiau tokių tyrimų kaip, tarkime, D vitaminas, bendrieji inkstų tyrimai, bendrieji kepenų tyrimai. Tai yra reikalinga ir žmogus galbūt ne kas pusę metų, jeigu tai yra jaunesnis žmogus, gal kas 2-3 metus bent jau pasidaryti, tam, kad sekti savo sveikatos būklę, aš pavadinčiau net ne būklę, o dinamiką, kaip keičiasi mūsų sveikata bėgant metams. Svarbu sekti ir tyrimų dinamiką, nes būtent tai gali padėti laiku nustatyti nepageidaujamus pokyčius ir skubiai imtis reikiamų veiksmų. Dinamika svarbi, kad, sakykime, žmogus galėtų objektyviai surasti tą tašką, kuriame jam reikia keisti gyvensenos būdą. Tai yra arba, nežinau, valgyti daugiau, arba mažiau, čia labai primityviai, galbūt pradėti sportuoti, galbūt palaikyti raumenų masę, galbūt rūpinti savo imuninės sistemos atsaku. Nes imuninė sistema tai nėra toksai paprastas žodis, kaip atrodo vat, bendrai pasakius. Tai prasideda praktiškai nuo mūsų odos, kuri atspari, sakykime, išorės veiksniams ir saugo mus nuo kažkokių tai bakterijų paviršių ir baigiasi mūsų imuninės sistemos ląstelių atsaku. Ir nuo tos imuninės sistemos veiklos iš esmės priklauso na, mūsų gyvenimo kokybė ir mūsų gyvenimo trukmė. Ir šioje vietoje, tarkime, pasirūpinti savo žarnyno mikroflorą profilaktiškai, jeigu jūs vartojate kažkokius antibiotikus, jeigu jūs sirgote sunkiai COVID pandemijos metu, tarkime, galbūt gripu sergate, tai be abejo, ta sveikatos dinamika jums ir parodys, kad vat šitam taške birutį arba petriukui reikia, tarkime, probiotikų traukti savo mitybą, galbūt pradėti sportuoti, galbūt jau reikėtų tikrai mesti rūkyti, nes jeigu to nepadarysi, tai ateityje kainuosi valstybei labai daug sirgdamas plaučių ligomis.